Taigi, draugai mėly, istorija tęsiasi. Ana video dalis, kur dar buvo trumpesnis kaminas, yra filmuota gruodžio 17 dieną. Šiandien yra kovo 6 diena. Tai po anos dalies filmavimo atvažiavo ponas Petras, prailgino štai kaminą 2 metrais. Tikrai puikiai traukė kaminas, viskas buvo labai gerai. Bet maždaug prieš mėnesį nutiko štai kas. Pasirodo, kaminas buvo priknėdytas tik tai... Štai viena kniedė, antra kniedė ir dar čia kažkur va, štai trečia ir dar čia lygtais bus keturiom kniedėm buvo priknėdytas vamzdis ir tas vamzdis nusmuko, kaip matot va, štai kiek nuvažiavo žemyn ir dabar bandysim pažiūrėti, galbūt bus matyti, kas nutiko toliau, vamzdis nusmuko. Ir nelabai matosi, truputį matai, jeigu paslankius į šonus, galbūt bus matyti. Ir susilankstė į vamzdis. Ir dingo trauka. Ir kaminas netraukia, tenai pačiam viršui. Nu, kaminas dabar yra nusmukęs tiek, kad pačiam viršui iš tos kepurės įsitraukia vidinis vamzdis žemyn. Nu, tenai baiko, tarkim. Bet kaminas netraukia visiškai, vakar užkūrėm, pilnas namas dūmų. Štai, po vienu kūrenimu. Kiek kondensatų, aišku, jis dar išbėga ten per tą skylutę. Šitie kondensatų, nieks netraukia viskas. Jeigu čia padegus netgi laikraštį, kai buvo tik tai pastatė kaminą, čia padegdavai laikraštį, tai padegi paleidė ir tas laikraštis praktiškai per viršų išlikė. Vakar čia padegus laikraštį, jisai kaip matot, neišlikė per viršų, tarkim. Taigi buvo paskambinta ponui Petrui jau prieš. Dar kaminas buvo pasmukęs tik tai maždaug, nu, vos išlindęs iš kniedžių. Ir jau buvo paskambinta ponui Petrui, kad ponas Petrai pasmuko kaminas. Sako, gerai atvažiuosi šeštadienį. Tai buvo skambinta antradienį ir trečiadienį. Rytoj bus kitas šeštadienis. Nu, tai praėjo geros pusantros savaitės. Vakar buvo paskambinta ponui Petrui dar kartą, kadangi pilna dūmų visur. Jis tai buvo truputį pamotyvuotas. Šituo video, kad jis nebūtų parodytas. Bet dabar, ar jis bus parodytas, ar nebus, priklausys, manau, tik nuo pojačio pono Petriu. Tai štai, ai, tenai viduj, prie pečios, kur buvo ten, kur nėjo sumaut gofros, jau ten irgi sutvarkė, atvežė, perima, nu, tarkim, tvarkingas reikalas. Bet va čia išlindo plonybė. Nes, aš nekėjau su vienai žmonėm, tai sakė, čia turėtų būti maždaug kas, kokie gal 4 centimetrai visur privaryta kniedžių. Čia yra... 4 kniedys. Tai vat. Tai šiandien turėtų važiuoti ponas Petras. Lauksim pono Petro ir žiūrėsim, kas vyks toliau.